Tvarkytis reikia tvarkytis, nes mano vyro draugas atvaro ir mano draugas irgi. Tai reikia viską susitvarkyti, bet tai kad čia... Mano vlogai, aš pastoviai kalbu, kad aš valgyti noriu, va dabar vėl noriu valgyti. Reikia man išsiplauti indus, bet neturiu ploviklių. Eisiu kopūstų darytis. A, jūs turbūt žinot, kad aš jau mėgstu tuos kopūstus. Jau žinokit, net gėda man kartais kalbėti apie tuos blemba, apie tuos kopūstus. Bet jau bezdėsiu turbūt tai iš širdies. Dėl to tėvas mano ir be plaukų turbūt. Matyt, jau visai pražilęs, sakau. Ne pražilęs, bet visai plaukų, va čia neturiu. Ant galvos, bet turiu ant veido. Akis skauda prie tavo kompiuterių, sėdžiu ir sėdžiu, kaip man šitie jau tokia atrodo, aš jau tikrai kartais net manęs, man savęs gaila. Žinokit, būtinai reikia įtvalgyti, nes nieko nebus. Nu ką. Barkliai. Eisiu tvarkytis 12 nakties, įsivaizduojat, o aš savo filmuką kuriu atsisėdus. Eisiu tvarkyti kambarius, blynus, bliūdus plaus. Kaip išsigandau vieną su savim kalbuosi. Nu, eisiu susitvarkysiu 12 nakties, eisiu miegot gal antrą ryto, rytoj vėl reikia daryti. Ką man rytoj reikia daryti? Labai daug reikia daryti rytoj. Rytoj reikia tvarkyti kambarius. Vėl. Mažiukas butas blemba nervuoja, va dėl turto. Vyras žaidžia išgėręs biškį, padaręs gramą. Nu ką padaryt? Gerai, tegu jisai geria, man vienodai šviečia jam galvą rytoj skaudės, o aš tai darbų turiu daug, varysiu, darysiu, tvarkysiu. Va, vyras tuko, Jėzų, barkliu. Einam namo. Pasikviečiu aš jūs į namus, užeikit, užeikit. Lemba smirda tuo alkoholiu, atrodo. I'm filming myself, as usual. Jau tėvas susikaupė žaidžia, kad taip vakauptųsi apie namų tvarkymą, tai turbūt man nereikėtų nieko daryti, bet va jisai apsikaupė visai apie žaidimą. O man vienai čia reikia visą laiką tvarkyti, nes jisai labai užsiėmęs kitais reikalais. Tuo vis dar nevalgo, žinokit, jisai šitos bliūdelių. Tai jisai valgo tik tais iš ponies. Va taip va, kad padedi, taip ir valgo. Atsibodo man, visiems duosiu velnių. Blynų visiems duosiu, iškepsiu po vieną, padalinsiu pirmą vyrui, o po to šuniui. Ir jei kas, jei gal bus tų blynų likę, tai aš duosiu kaimynei viršui, kur gyvena, nes blemba pastovi vaikšto su kulnais. Barkliai. Tai va dabar aš su savim ir pykstuosi, nes aš nežinau, ar eit man dabar galvą plaut, arba rytoj, arba ar šiandien galvą plaut, arba rytoj. Tėvas sėdė. Ar šiandien plaut, ar rytoj. Atrodo, kad vaizdo jau kaip rankas smirda nuo tų blembų mėsos, nes mano tai, kas barklis šuo, tai jisai, žinokit, ne vegetaras. Va, valgo viską. Ir aš nelabai mėgstu tos mėsos, žinot man. Nu, man jau smirda dabar. Labai jau smirda, labai. Bet ką padarysi? Niekam aš čia neaiškinu, ką daryt, ką gyvent, o šuniui, kad ir paaiškins, turbūt nesuprast. Neprišik man, barkliai, aš tave tik nunešiau. Putukai tu, mano mažiukai. Nu, ką, žmonės, myliu, aš jūs pasilgo labai. Žinau, aš nesimatė mes 100 metų. Būčkė, zėkė. Shall we begin? Let's begin now. Thank you.
vištieną su vištieną Lietuvai, čia mes jau lekiam pas draugus, pasipautų. Pamiršau aš tą knygą. Pamiršau knygą. Žinojau, kad pamiršau tą knygą, labai didelį blemba. Nu ką padarysi. Paduosiu aš draugui. Einam pasivaikščioti dabar, pamatėm savo draugus, eikiu, tualetą noriu, bet neįsiu dabar. Einam pavalgyti, mūsų draugas atskridęs, jisai miega, tai pagalvojom, kad eiti pasivaikščio. Labą dieną, vyras vėl išėjo, 7 vakaro, sakė grįš už valandos, dabar yra pirma nakties. Nieko nesako, nieko negirdžiu, nieko nematau ir norėti nenoriu. Jisai sakė man, well, nes draugas jo mūsų atvažiavo, tai aš nu jau nepyksiu, tegul jau džiaugiasi, sėdi, aluką geria. Aš nuėjau pasportuot, grįžau va, su mane tokios akys biškiai atrodo aptinė, labai čia šviesa negera tokia, bet ką padarysi, toks gyvenimas, kaip noriu miego, žinokit, vaja, zau, Barkliai. Nelabai suprantu, ką jisai daro. Nu tikrai jau, vaiknisas. O jisai čia va ir miega pas mane. Prie mano lovos. Mano lova čia, o jo lova čia. Pasakyk labas, Barkliai. O ką norėjau vėl pasakyti, pamiršau. Negaliu nei tų šviesų, blemba. Atsiprašau, jau mane nervuoja. Nes... O šiaip viskas gerai. Ai, va, turiu šitokį va, veidui. Veidui. Labai gerai. Atrodo, kaip traukia, matot veidą? Matot, kad kaip traukia, bet žinokit gerai, kadangi duoda to tipo kraujas laksto veidę. Anti-aging. Nu ką, pažiūrėsiu. Kiek man čia tas anti-aging, jei rytoj atsikelsiu ir atrodysiu labai jauna, tai tada dirba šitas, o jeigu ne tai. Family loves it. Go, go, say hello to everyone. You're very drunk. Dieve, dieve, dar 5 dienas blemba bus čia. Šiandien šeštadienis, sekmadienis, pirmadienis, antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis, 5 dienas. Putė jam į akį. Vandens visur pridėjo. Don't vomit on me. I know you will be sick. Diena, matot save filmu, nu lėkiu greitai, truputėlį vėluoju porą minučių, bet nelabai čia taip matosi, o mano kamera, aš ir tripodą turiu, gorilą tokią, tai va, lėkiu.
O kur čia dabar man reikia eiti? Atus. Aš tvarkau į kitą viską. Putė jam į akį.